Suki galvą dėl buitinės technikos? Geriau užsuk į novastar.lt. Ypač greitas pristatymas. Net 100 dienų grąžinimo garantija. O dabar ir puikios nuolaidos. Ieškok novastar.lt. Labas, aš jūsų visai pasilgusi Silvija. Ir šiandien pradėsiu nuo žinių iš Krymo. Ukrainos gyventojų ausis vėl buvo užpildytos siaubą keliančių garsų. Dėl teroristų paleistų iranietiškų mopedų skambėjo oro pavojus. Ukraina numušė 16 iš 21 paleisto, bet buvo padaryta žalos. Kyvo regione žuvo 4 žmonės ir dar keli sužeisti. Dronas pataikė į profesinį licėjų ir Žyčivę. Apgriauti 2 moksleivių bendrabučiai ir pastatas. Tai ne paskutiniai smūgiai. Per pietus teroristai apšaudė Zaporižę, kliuvo gyvenamiesiems namams. Mažiausiai 25 žmonės sužeisti, tarp jų ir vaikai. Bet karma egzistuoja, todėl sprogimai vyksta ir pas okupantus. Kažkas ir vėl neatsargiai rūkė laikinai okupuotame Kryme. Teroristų paskirtas gubernatorius sako, kad rusų karinis laivynas atremė ant vandeninių dronų ataką prieš Sevastopolio uostą. Gaila, kad niekas į povandeninį laivą nepersikvalifikavo, kaip Maskva, na bet nieko, viskas ateity. Ta sako ir pietų gynybos pajėgų jungtinio koordinacinio centro vadovė. Sprogimai Kryme yra pusėsalio atsiemimo dalis. Jeigu atsiminate, prieš kitų miestų išlaisvinimo operacijas, ten irgi kurį laiką sproginėjo dalykai. Panašu, kad Krymas yra ruošiamas grįžimui namo. Volodymyras Zelenskis paskelbė, kad derybos su viešėjusiu Japonijos premjeru Fumio Kišida buvo produktyvios ir nemelavo. Japonija skirs 30 milijonų dolerių paramą Ukrainai, o Tarptautinis valiutos fondas teigia susitaręs su Ukrainos pareigūnais dėl maždaug 15,5 milijardo JAV dolerių dydžio paskolų paketo šalies ekonomikai palaikyti. Tuo tarpu palaikyti savo karių į Bachmutą atvyko didžiausius kiaušinius pasaulyje turintis prezidentas. Kaip jau supratot, tai ne Putinas. Prezidentas Volodymyras Zelenskis įteikė apdovanojimus kariams, tarp jų ir auksinės žvaigždės ordiną artileristui kapitonui Iljai Verchunui, kuriam suteiktas Ukrainos didvyrio vardas. Slava Ukraini! Negana to, kad su trenksmu pralaimėjo savivaldos ir merų rinkimus, Laisvės partija nenustoja grimsti gilin. Šį kartą į dugną ją traukia skandalas Lietuvos geležinkeliuose. Viskas prasidėjo, kai Edmundas Jakilaitis Facebook'e pasidalijo įrašu, kuriame Laisvės partijos narius pavadino bebrais. Tokį pavadinimą Edmundas skyrė tikrai ne dėl narių baltos šypsenos. Jis pastebėjo, kad Lietuvos geležinkelių korporatyvinių reikalų direktorė tapo Agnė Belickaitė. Čia ne ta, kur TikTok'u šoka ir į krepšinį mėto, čia kita. Kas ta Agnė? Agnė yra Laisvės partijos valdybos nario, ekonomikos ir inovacijų ministerijos viceministro Vinco Jurgučio žmona ir gera Aušrinės Armonaitės partijos pirmininkės draugė. Prie ko čia Laisvės partija, sakysit? Jos deleguotas ministras Marius Kuodis vadovauja susisiekimo ministerijai, kuriai pavaldus Lietuvos geležinkeliai. Po įrašo burbulas pradėjo pūstis šviesos greičiu. Dar vakarą Aušrinė sakė, kad apie Agnės kandidatavimą ir laimėjimą konkurse ji nieko nežinojo. Šiandien komentavo panašiai. Situacija yra labai nemaloni, bet visiškai neturiu ką slėpti. Tuo tarpu Jurgutis rašė, kad Agnė sąmoningai nederino savo apsisprendimą su jokiais politikais, nes tai būtų neskoninga ir dvelgtų praeities kvapais. Tiesa. Agnė mane informavo tiek, kad gavo pasiūlymą dalyvauti tokiame konkurse, tiek vėliau informavo, kad apsisprendė pabandyti savo jėgas. Prieš sprendimą nelabai buvo pagalvota apie galimas pasekmes. Vincas kreipėsi į vyriausiąją tarnybinės etikos komisiją, prašydamas tyrimo. Kreipėsi ir Armonaitė. Žibalo į ugnį papylė ir, aišku, nu kas kitas, jei ne Andrius Tapinas. Pasirodo, Belickaitė yra susisiekimo viceministrės Agnės Vaiciukevičiūtės buvusi klasiokė, o Lietuvos geležinkelių valdybos narė Dalia Andrulionienė yra buvusi Belickaitės vadovė senoje darbovietėje. Nu, žodžiu, sąsajų čia yra kaip reikalas. O Saulius Skvernelis stebėjosi, kad prezidentūra įtartinai tyli ir jai viskas atrodo gerai. Bei dalinosi prisiminimais, kaip seniau buvo taikomi kitokie standartai. O Gintautas Paluckas mano, kad susiję asmenys turi sugebėti įrodyti, jog abejonėms nėra pagrindo. Patys geležinkeliai pranešė, kad visi darbuotojai yra atrenkami per atrankas, nes būtent taip yra pasirenkamas geriausias, stipriausias kandidatas. Na, bet tačiau, nepaisant
nepaisant to, kad viskas vyko skaidriai, dėl viso pikto bus kreiptasi į išorės auditorius. Tai laukiam įvertinimo. Savivaldos rinkimai baigėsi, bet dramos po jų ne. Visas dėmesys dabar į vyriausiosios rinkimų komisijos prasileistus kamolius Tubi ir Štraupaitė. Anykščių rajone rinkimus laimėjęs Kęstutis Tubis ir Visagine merė bandžiusi tapti Dalia Štraupaitė iš rinkimų buvo pašalinti po pirmojo turo, bet po teismo sprendimo grąžinti į rinkimus. Štraupaitė į biuletinius sugrįžo dar iki iš ankstinių rinkimų pradžios, o prie Tubio pavardės kryžiuką buvo galima pridėti tik nuo antros rinkimų dienos. Valstietis Tubis rezultatų neskundė, nors kalbėjo, kad skūs jai pralaimės. Nu va, tiek jam ir rūpi ta demokratija. Na, o Štraupaitė rezultatus apskundė ir laukia išaiškinimo. Už visą šitą fiasko aiškintis turi VRK pirmininkė Jolanta Petkevičienė. Pati pirmininkė džiaugiasi rinkimų organizavimu ir jokių rimtų problemų dėl balsų pirkimo nekilo. Nu, nėra labai aukštai tie standartai, ar ne? Bet už Traupaitės ir Tubio šou Petkevičienė gali tekti atsisveikinti su postu. Pati pirmininkė nėra visiškai prieš. Jis sakė, neatmetanti galimybės pasitraukti. Ji pripažįsta, kad pašalinimo ir gražinimo į rinkimų situacija yra rimta. Tačiau nemato priežasties kreiptis į teismą, ar Tubis gali duoti mero priesaiką. Patys valstiečiai ant jos nelabai pyksta. Nu, ko čia pykti, kai jų siūstas Tubis postą laimėjo. Bet nori daugiau atsakomybės prisiėmimo. Tuo tarpu Seimo pirmininkė mano, kad Petkevičė neturėtų užbaigti rinkimų ciklą. Konservatoriai taip pat nori išaiškinimo dėl keistos situacijos Visagine ir Anykščiuose. Na, o ar jūs turite kokių nusiskundimų dėl rinkimų? Štai parašykit viską, viską paskaitysim. Imperinių iliuzijų kamuojamas Putinas su komunistinės Kinijos lyderiu Si Jinpingu pasirašė bendrą pareiškimą. Jie įsipareigojo stiprinti strateginę partnerystę ir patvirtino, kad Rusija remia Kiniją Taivano klausimu. Taivanas iškart pasmerkė Pekiną ir Maskvą. Niršta ir jungtinės valstijos. Jav atstovai labiau žiūri ne į susitikimo turinį, bet į patį faktą, kad Jinpingas aplankė bičiulį vos po kelių dienų, kai Hagos teismas jį paskelbė karo nusikalteliu. Pabrėžiama, kad agresorės jungia fiktyvi santuoka. Putinas esą laiko Kiniją potencialią remėją, o Kinija supranta, kad rusai yra dramatiškai nuo jos priklausomi. Be to, Putinas palaiko kinų pasiūlytą 12 žingsnių taikos planą. Šis galėtų užbaigti karą, tačiau tam nepasiruošia Vakarai ir Ukraina. Na, nes taika galima tik pralaimėjus Rusijai, o vietoje to kinai siūlo ugnies nutraukimą. Vadinasi, de facto rusų pasilikimą ten, kur jie dabar yra. Putinas užsiminė ir apie Vakarų įsitraukimą į karą. Pahoža, što Запад действительно решил воевать с Россией до последнего украинца уже не на словах, а на деле. Jis kalba apie Jungtinės karalystės Ukrainai dovanojimus šarvus pramušamus šovinius, kuriuose yra nusodrintojo urano. Putkas sakė, kad jei jau Vakarai pradeda naudoti ginkluotę su branduoliniais komponentais, Rusija į tai reaguos atitinkamai. Kaip? Nesakė, bet greičiausiai duos ukrainiečių kulkoms mėsos. O kitas karo nusikaltelis Sergejus Šoigu sako, kad po šio sprendimo lieka vis mažiau žingsnių iki potencialaus branduolinio susidūrimo tarp Rusijos ir Vakarų. Kaip sakė mūsų užsienio reikalų ministras, pasaulyje formuojasi du galios poliai. Vienam priklauso įtariami karo nusikalteliai, kitam šalis siekiančios išsaugoti pagarbą ir taisyklėmis grįstą tvarką. Kinija eina artyn prie pirmojo. Na, Si Jinpingo lėktuvas jau paliko Maskvos oro erdvę, bet nemalonus kvapelis ore dar ilgai tviros. Blitz naujienos. Svetainėje elektroninis pavardžių archyvas paskelbtos pavardės žmonių, kurie į numatytų ištremti asmenų sąrašus buvo įrašyti 1941 ir 1945-1953 metais. Sąrašai yra išlikę nepilnai, o kai kuriuose nedaug informacijos. Muitinės kriminalistai Klaipėdos ir Kretingos rajonuose aptiko nelegalų tabako fabriką ir sandėlis su daugiau nei 1,5 milijono eurų vertės cigarečių kontrabanda, sulaikyta 11 įtariamųjų, tarp sulaikytojų 5 Ukrainos, 2 Rusijos piliečiai.
Siekiant sklandesnių LRT vadovo rinkimų, nacionalinio transliuotojo taryba galėtų turėti nelyginį skaičių narių, o kandidatai į generalinius direktorius viešinami, sako dabartinis tarybos pirmininkas Eugenijus Valatka. Taip jis kalbėjo po to, kai du kandidatai vykusios LRT generalinio direktoriaus atrankos antrajame ture surinko po 6 tarybos narių balsus. Jungtinės tautos įspėja apie grėsiančią pasaulinę vandens krizę ir neišvengiamą pavojų. Ataskaitoje skelbiama, kad pasaulis aklai eina pavojingų kelių dėl vampyriško perteklinio vartojimo ir per didelio išsivystimo. Jau dabar maždaug 10% pasaulio gyventojų gyvena šalyje, kurioje vandens stygius pasiekė aukštą arba kritinį lygį. Ir primenu šios dienos klausimą. Tiksliau, parašykite nusiskundimus dėl rinkimų. Kuo daugiau, tuo geriau. Skūskitės, mylėjai. Dabartinėme pasaulyje privalai būti apsukrus. Kitaip, neišgyvensi. Komentarų metas. Ponas ar ponia Afigėt sako, kad reikia ne apie mokesčius kalbėti, o dirbti. Nu, betgi mūsų toks darbas yra kalbėti apie dalykus, tai, nu, taip dirbam. Beje, visi mano kolegos išbandė, tai bandau ir aš. Dėmesio. Tadadadam. Tai kas geriausias? Ate. Reikia atsisveikinti, užmiršau.